Nu, galiu pasakyti, nesitikėjau, kad turėsim tokią šikną. Nulūžo visi trys varžtai abiejose pusėse kapoto, nes norėjau pareguliuoti, aišku, ir žodžiu. Jie visi nulūžo, tai dabar smagumėlis, reiks perdažyti tą kapotą, virint. Aišku, čia tas virinimas nepažeis greičiausiai jokių dažų ten nieko, bet žodžiu. Bet jau taip nenoriu dabar čia virint, eik tu gul. Stebėtinai gerai pasisekė su tais varščiukais, visi išsisuko ten po kelis virinimus padarius. Ir žodžiu dabar plius minus sureguliavom tarpus. Taip sakant, sparnų čia. Pagrindė sparnų, nu ir čia kiek kapotas išlenda viską. Nėra čia taip jau stebuklingai idealiai, bet tikrai labai neblogai gavosi. Čia, nu, ta prasme, kaip čia aš kaip dariau ir žinau, tai čia vat, tai šita vieta biškiai yra didesnis tarpas, ten mažesni galvose, o šitas sparnas viskas idealiai. Tai vien žodžiu, vienintelis defektėlis realiai šitam sparne, kad jis šiek tiek tieši čia tarpas bus vos didesnis. Bet čia žodžiu, iš esmės tai finale gavosi labai neblogai viskas čia. Dabar dar vienas dalykas, tai su tuo kapotu reikia jį biškį atkelt. Čia reguliuojasi tas pakėlimas. Čia, nu, čia visai vis reguliuojasi ir priegas, ir galas, ten aukščiai, ten visokio viskas, bet čia iki galo sukelti kampai, bet jie vis tiek per žemai yra. Pamodinimas bus, kad padėsim čia plokštelės, ten 2 ar 3 mm, neatsimenu ten žodžiu. Tiesiog, nes šitį sukelti iki galų ir nežinau dėl kokios priežasties, bet čia esmė, kad, nu, neužtenka. Tai vien žodžiu, čia uždėsim plokštelės padarę ir turėtų būti idealiai viskas susireguliuot. Šitos vat juostelės mes padarysim nerudėjančio plieno. Iš kokio 10 karto pavyko uždėti tą buferį. Nu, tiesiog, tiksliau, uždėti ten iš pirmo karto pavyko, bet kad visur tarpai sueitų sureguliuoti. Nes, žodžiu, čia viena problema yra tai, kad čia nulūžo varžtas. Iš apačios, kur tvirtinasi buferis pagrindė, taip sakant, čia, kurio čia jau nėra dabar jau. Nes yra jisai, žodžiu, nulūžęs, nutrūkęs. Palikau tos varžtus, nejudinau ir čia jų reguliuojasi, kad jisai pasistumė pirmieji atgal. Tai vienas žodžiu, mes tos funkcijos kaip ir netekom, tai kitų būdų. Dariau taip pat kaip ant priekio, priekį iš viso, nes priekį irgi reguliuojasi, bet ten atsisuko, tik tai, kad neužteko tiek įstum, kiek reikėjo. Tai čia žodžiu, esmė, kad irgi reikėjo šitą įstum kampą pristum, nes jis buvo čokęs, nu tai palyginus su anuo.
Ir šiaip, nu, pagal vaizdą man bendra irgi taip atrodė. Ir pagal tai, kaip ši čia sueina, nu, ta prasme, kad nelygiai sueina kartu su arka tie kampai. Tai vat, tai darim kaip priekyje suspaudimo martiką ir užmetėm šaibukės šitokias, pasidariau tiesiog iš tos pačios plokštelės neradiojančio plėnų. Tai vienu žodžiu, visai neblogai čia gavosi tas, taip, tada aukštyn žemyn reikėjo biškį sukelt tą buferį, ant balkių ausys sukasi su keturiais varžtais, čia viens du ir iš apačios du, bet tie iš apačios du nelabai čia reikalingi, o žiūrėkit, čia veidukas gaunasi. Žodžiu, iš apačios dar du varžtai sukasi ant balkio, čia keurai nesimato jų, nes čia buferyje jau nėra tų varžtų, nu, ta prasme, jie uždengia buferis tos varžtus ir kai mes jų iš viso nesukom tų varžtų apačioj ir šitus atleidus galima aukštyn žemyn jau pakilnot buferį. Tai aš jų iš vis nesukau, nes čia iš vis net nelabai aš matau pagrindo juos iš viso sukt, nes šonai laikosi, šičia aukštyn žemyn nesikilnos niekaip, o kad jis taip pasisukiotų kažkaip, tai kad reikėtų tų apatinių varžtų, tai čia iš vis net nėra tokio šansų. Tai va taip, žodžiu, apsėjom ir svarbiausia, kad viskas pavyko. Labai neblogai, iš tikrųjų, tie tarpai viskas. Čia taip pat dar vieną modą padarėm buferio, kad pareguliuoti aukštyn žemyn normaliai, kad nereikėtų kiekvieną kartą nuimt buferio. Tai mes paėmėm ir čia skylę padarėm buferį. Ir mes turim prieimą prie vieno varščiuko viršutinio, ten to, nu žodžiu, šliaužiko čia tokio, kur laiko buferį. Žodžiu, užsidėjom buferį su šliaužiku jau įdėtų į buferį. Ir tada nusistatėm aukštį kaip reikia, čia priveržim tą vieną varžtą šliaužiko, tada buferį nuimim, šliaužikas liko ant mašinos, priveržim antrą varžtą, kuris ties čia kažkur yra, ir viskas, ir dabar mums visada atsistos taip kaip reikia, mes galim buferį jau nuiminėti nuo šliaužiko, nu to prasme, ir jisai sovės taip kaip reikia visada. Reikinius prieš rūkinius dar aptraukim plėvelę nuo akmenukų, taip sakant. Ir jo, bus apsaugota nuo akmenukų. Taip pat dar tokia plėvelė, kas žinot, kas nežinot, būna apsiklijuoja žmonės mašinas ar dažniausiai priekį, ten vis dažniausiai tai vat kažkur iki čia vat viską, visą priekį. Vat tokia, nežinau, būna ten dažniausiai variantai. Tai mes klijuosim, bet čia, žodžiu, kažkada, kai taip sakant, jau bus surinkta viskas ir važiuos tą mašiną važinės legaliai, tai tada reiks apklijuot. Nu, bent jau šitos skardos vietas, gal buferį irgi. Ta prasme, plėvelė tokia skaidri, jos net nesimato, kad jinai yra. Tiesiog jinai irgi nuo akmenukų, taip su nagu kabinant, jinai tokia vos, nu, kaip guma šiek tiek primena. Tai vat, nu, apsaugos nuo akmenukų, kad neapsidaužytų. Taip pat ant kapoto, kaip žinom, irgi ta problema, dažnai būna priekis nusidaužų. Tai manau, visą kapotą irgi tuo pačiu padengsim, nu, vien žodžiu, bet čia ateity. Taip pat dar ieškau mes po biškį šitos vieno moldingo priekinių žodžių, dar reiks dangtelių įgauti. Kitos juostos yra, viskas tvarkoja, tik tai jas reiks visas perdažyti struktūrą specialią ir žodžiu, kad atrodytų jos kaip naujus. Toliau ta pačia struktūra, dar šitus rėmelius priekinius, dar čia paskui drotelės į buferį, kur statosi ir šitą blendą vadinamą dar irgi. Nes pablukus nuo saulės, nu esmė, kad viskas čia pablukė nuo saulės, tie plastikai. Tai kad čia juos atnaujinti yra geriausias būdas, kaip ir šitą varyti, supranti struktūrą. Kaip jums patinka taivanski reikalai? Taivanski reikalai, taip sakant, jie mėgsta kartais užgrybaut. Tai va, dabar turime šitą blendą. Realiai, jeigu šitos blendos nebūtų, tai viskas čia būtų ok, net nesuprastų niekas, bet pažiūrim į viršų. Pranti biškį numerių apšvietimas ne vietoj stovi. Ši čia irgi, nu ta prasme, tiesiog matom, kad ne to vietoj biškį padarė numerių tų apšvietimo lempučių vietas. Nu tai ką aš galiu pasakyti, reiks blendą pjaustyti. Čia aišku nieko siaubingo neatsitiks, tiesiog kad nai bus papjaustyta ten ties tuom vietom. Pamodinom šiek tiek šitą reikaliuką, taigi čia nereikėjo labai pjauti, tiksliau nepjoviau. Nes prasmės tą labai pamačiau, nes čia, žodžiu, pakeista lemputė, taip ir taip reiktų imti tą blendą, tai vienu žodžiu čia. Tiesiog išimim tokį gabaliuką ir nieko čia net nepasakysi, kad čia kažkas daryta abiejose pusėse. Ir dar čia taip pat biškį nuimim materiolo, nes ties šita vieta irgi cipina ten biškį netaip gaunasi kažkaip, netaip glunda kaip turėtų. Čia irgi greičiausiai dėl tos pačios taivanskos skardos. Paimim lemputės naujas, trumpų ilgų, su visu rėmeliu, su viskuo, nes mano biškį senos po problemų turėjau, tai gal kaip tik ir nuo to pradedam. Tai mano senosios,
visas grožis, taip sakant, čia yra. Ir žodžiu, stikliukai yra sulėsti akmenukų, kaip galime įžiūrėti, manau. Nėra skaidrus tokį gražus. Aišku, viduje reflektoriai visai neblogi, nu, bent jau kiek žinau. Aš pat irgi kitas dalykas, aišku, nežinau, kaip viduje ar išdegė, neišdegė reflektoriai, kaip šviestų. Bet, nu, žodžiu, yra šansų nemažai, kad čia ir gerai šviestų, bet ne kad stiklai pradžiai nieko gero. Kitas dalykas, čia yra, žodžiu, šitie visi tvirtinimai lempų, nu, kur prie to rėmų sukasi. Tai iš pradžių buvo užpumę, tai aš čia jos prajudinau, kaip ir tame būtų neblogai viskas. Bet paskui vienos, čia man atrodo, kitos pusės, tai šitie vat fiksatoriai, kur įsifiksuoja į pačią tą farą, žodžiu, jie nesilaiko normaliai, kitas ten dar tas reguliatorius ten neprasiklibino ar kažkas ten, žodžiu, ten užsimalė kažkas, žodžiu. Na, esmė, kad nieko gero, su tais laikikliais irgi nieko gero nebuvo. Vienu žodžiu, nusprendžiau, kad reikia gal pasimt naujas ir nesuk kiaušinių aplink savo ašį. Buvo variantai realiai du, arba taivanskos, šiuo atveju depo, arba originalios helos. Originalios helos, va toks va komplektas su rėmeliu, nes man visko realiai reikia. Tai kainuoja tarp 2,5-300 eurų, ten kažkas tai įmanoma ten nupirkti. O šitos depo, tai gavosi abiejos pusės, rėmeliai su visko ilgos trumpos, už nepilnus 200 eurų. Taip kad kainukė skirtumėlis, tai čia aišku nepakartojamas yra. Ir jo, depo šiaip kokybė, nu šiaip taivanskų kai kurių depo taiko irgi nebloga kokybė. Nu bent jau kur taiko įdėjom į Starletą, tai tikrai neblogos. O jeigu kažkada kažkas mums nepatiks, tai tada mes nusipirksim originales už taupę pinigų normaliai. Aišku, pradžioje reikia dar pasižiūrėti tokį dalyką, ar jos spindulį normaliai daro, šviečia ir taip toliau. Tiesiog laikant rankoje pasibandysim mes šitą dalyką, nusinešę į darbą, ten, nu, tiksliau pas kaimynus, ten turi stendą lempų. Tai pasitikrinsim, ar jos normaliai šviečia, spindulį daro. Štai galime palyginti dar vieną prieš kitą lempikės, kaip skiriasi tas naujumas, žvitrumas, stiklo spinduliumas. E30 lempų bent jau 3 tipai buvo, nu, man atrodo, kad trumpų skiriasi visos, tai čia, taip sakant, šita vadinama su smailu, kita yra ten be smailu ir dar kita be lešio, ten, man atrodo, kad 3 tipai, jeigu neklystu, bet vien žodžiu. O šiaip jau galiu pasakyti, žiūrint iš arti į tą stiklą, tai pagaminimo kokybė to depuko labai nebloga iš tikrųjų, nelabai žiūriu aš čia kažkokių blogumų. Beje, padariau, kad šitas veiktų amper metras. Pajungiam čia tokį šorą, ten žodžiu, padėjot išsiaiškinti realiai jūs. Ir dabar čia per įjungiau visas tai čia tas lemputės, tai esmė, kad trumpų lemputį ten ta H1 55 W valgo apie 4 ohmus, amperus. Toliau gabaritinė lemputė ten, kur 5 W būna, tai ten 0,3 gal kokia ar 2 amperų tik tais. Paskui 21 W, tai kai būna ten stabdžių kokių ar posūkių lemputį, tai jinai valgo 2 amperus. Na, žodžiu, gal kažkam pravers, pačiam įdomu buvo sužinoti. Oh, wow.